O evoliucinė psichologija yra vienintelė psichologijos rūšis, kuri daugmaž bus teisingiausia, nes tose paremta evoliucija. Tai esmė, kaip padaryti, kad merginai, tose kaip apskritai meilė veikia. Tai veikia taip, kad žmonių tikslas yra susieti savo genus su geresniais genais ir susilaukti vaikų. Tai kad esmė, kad mergina turi galvoti, kad tavo genai yra aukštesnio lygio, negu tarsi aukščiausio lygio, kokio jinai gali gauti. Kaip tą padaryti, tai esmė yra, kad jinai turi galvoti, kad tavo kaip vyro statusas yra aukščiausias, kokio jinai gali gauti. O kaip tą padaryti, tai yra esmė, kad mergina tarsi vertina savo statusą ir tada jinai vertina tavo kaip vaikino statusą. Tai yra du variantai. Arba tu pažemini ją, arba tu parodai, kad tavo statusas yra aukštas. Tai yra, kaip žino, daug būdų pažeminti merginą ir daug būdų parodyti, kad tavo statusas yra aukštas. Ir kai mergina atsidūrus tokioje situacijoje, jinai pajus tam tikrą vadinamą meilę. Moteris moteriniai lygus, viena nuo eurų pajaučia draugelius pilve, kita nuo įspūdžių. Tai čia. Nu tai vaiką užstatyti. Viskas. Draugeliai, oi, kiek vaikų, tiek draugelių. Oi, va šitą vietą paliesti, va čia va. Ai, ta prasme, oi. Čia va ir viskas. Tai kaip sakant, nuo apačios, nuo viršaus į apačią eini ir tada viskas. Tada, nu. Apsimesti tuo, ką nesu. Priversti jau jaustis kaip princese. Ir tikriausiai nustebinti, būti geram, nuolankiam, klausyti jos ir išgirstas informaciją iš jos lūpų panaudoti prieš ją pačią. Faktas, kad moteris dažniausiai daug kalba, tai kartais tarp tų nereikšmingų žodžių pasitaiko reikšmingi. Pavyzdžiui, kad man labai patinka ten jūra arba žvaigždės. Ir tada panaudoji šitą informaciją, parodyt, kad tu jos klausaisi ir tada gali nusivežti prie jūros, pasidaryti tam labai gražų pikniką ar dar kažką ir būti gerai, geram jai. Reikia tokį kelią surasti, kuris labai toks vingiuotas ir kur kalniukai yra su mašina. Važiuoji su mašina, įsibėgėja ir nuo kalniukai žinikai leidžia, nu tada draugeliai. Ne tik merginai, ir vaikinai. Čia priklauso nuo merginos. Nu, bet, ką žinau, kažkas su pinigais gal susijęta. Užkrėsta šerno liga yra trichineliozė. Ir tada suvalgai ir atsiranda pilve drugelį. Nu, tai neištirta šerna valgyk. Nu, veganiai moteriai biški sunkiau susirikti trichineliozę. Užtat, kad ji mėsas nevalka.